Taigi sveiki sugrįžę. Mes vis dar Namibijoje ir visai nenorim iš čia išvažiuoti. Dykumoje lietus pasibaigė, šviečia saulė, o mums jau reikia keliauti toliau. Pilu pilną baką, 2 atsarginės talpas ir pirmyn Namibijos vieškeliais, kurie dar vadinami žvyrkeliais. Ir tęsiasi iki pat horizonto. Atrodo, galėtum važiuoti be pabaigos. Kai žemėlapyje matai, kad iki kažkur reikia nuvažiuoti 100 km, galvoju, oi, čia netoliesiu, lekiam pasižiūrėti. Namibija didelė ir graži. Tai mes lėkiam per Afrikos savaną. Ir mes atlėkiam prie ypatingos, fantastinės, unikalios vietos, kurios mokslas negali paaiškinti. Kiek aš žinau, šitų dalykų mokslas nežino mokslas nežino tikslaus atsakymo. Va ten yra magiškiai tie apskritimai arba magiškiai žiedai, aš nežinau, kaip jie tiksliai. Vadinasi, aš aišku užrašysiu, vidury jų neauga žolė. Va šičia ir čia jų daug, čia yra ištisas regionas, va tokių magiškų žiedų. Va, yra magiškas žiedas, va ten yra dar vienas, čia yra va 1, 2, 3, 4, 5, aš matau 6, 7, 8, iš drono aišku matosi ženkliai daugiau jų. Labai gražu, labai įdomu čia. Taigi magiški ratai arba raganų ratai. Pavadinimų prigalvota įvairiausių, bet nei vienas iš jų nepaaiškina, kas ir kodėl. Šitie apskritimai, kurių viduje neauga žolė ir netgi gyvūnai neina į vidų, yra Namibijoje ir tik visai neseniai atrasti vakarų Australijoje. Raganų ratai, man patinka šitas pavadinimas. Apie jų kilmę ir reikšmę yra daug teorijų, bet nei viena iš jų nėra baigtinė ir kažką konkrečiai paaiškinanti. Man labiausiai patiko 3 iš jų. Žolių saviorganizacija siekiant išsaugoti vandens išteklius. Įsiklausykite dar kartą. Žolių saviorganizacija. Nuostabi teorija. Antroji tai nuodingas drakono kvėpavimas ir aišku, trečioji ateivių išdaigos. Ką galvojate? Gal jūsų teorija bus arčiausiai teisybės? Parašykite komentaruose. Ir čia tų skilių, tų apskritimų. Jų šiaip daug yra. Ir jie skirtingi. Jie šiaip yra maždaug kokie, nežinau, dabar žiūriu. Nuo kokių 3 iki 10 metrų gal va tam diapazone. Blemba, aš galvoju, gal čia nebus kokios gyvatės. Va ten, matosi, va, dar vienas matosi, va čia šalia. Blemba, svarbu, kad ant kokios gyvatės neužlipti. Ir pavyzdžiui, aplinkui auga žolė, o čia neauga niekas. Čia neauga niekas, nei vienos žolytės nėra nieko. Net gyvūno pėdsako nėra čionais. Ir kodėl taip yra? Niekas negali pasakyti. Aš tai manyčiau, kad atsakymas labai paprastas. Žemėje daug yra tokių objektų, kurie yra ateivių darbas. Tiesiog. Tai yra aukštesnio proto negu mano, kūriniai. Aš tai tokio nesugebėčiau padaryti. Tai viskas, ko aš nesugebu, tai yra padaryta ateivių vienareikšmiškai. Labai čia gražu. Labai gražus tas yra smėlėtas kelias. Aš įdėsiu šitą nuorodą pas save aprašyme. Važiuosit pro šalį, čia galima įsukti, jokių draudžiamų ženklų čionais nėra, kad važiuoti negalima. Ten kažkur už 20 km kažkokios lodžijos yra. Ir čia galima pasižiūrėti šitos visokius magiškus tos apskritimus. Labai gražu čia.
Čia jau trečius vartus atidarinėjimo dar galo kelio nesimato. Blemba. Nežinau, kad čia tokia nesąmonė. Būčiau aš atvirai sakant, neėmė šito kempingo. Bet ką tu gali žinot? Visą laiką prisigalvoji savo ant galvos visokiausių nuotykių, blemba, visokių nesąmonių. Čia jau yra 6 vartai, va šitie va. Va, šitie yra 6 vartai, aš neturiu ką pasakyti. O kelelis. O koksai kelelis, tai bože štimoj, blemba, koksai kelelis. Ai, čia akmuo padėtas specialiai, tam, kad ant vartų padėti. Bet tai kelelis ir dar liko 5 kilometrai, jau saulė leidžiasi, dar 5 kilai to kelio. Nafig. Koks čia nafig kempingas tas? Na, manyčiau, čia reikėtų balso už kadro, nes vaizdas neperteikia visų važiavimo spalvų. Realiai šokinėjame kaip teniso kamuoliukai. Mūsų Oryxo pakaba vaitojo ir dejavo. Spigliuotos krūmų šakos braukė šonus ir raganų nagais taikėsi nuplėšti veidrodžius. O tuo metu aštrus ir alkani akmenys kabinosi į padangas. Besileidžianti saulė spigino į akis ir žadėtas romantiškas vakaras prie laužo tolo sulig kiekvienu sunkiai įveiktų kilometrų. Na, manau, va taip kažkaip bus aiškiau. Labą rytą, nuostabus saulėtas rytas Namibijai. Ir mes esam kempinge, kurį reikėtų pavadinti kempingas klaida. Niekada daugiau čia nevažiuokit, taip atsitinka kelionėse, kad iš tikrųjų, nežinai tam tikrų dalykų ir, aišku, vėlgi, gerai, pabandysiu viską nuosekliai paaiškinti. Mes pasižiūrėjom tuos nuostabiusius apskritimus, tuos fantastinius paslaptingus ratus ir nulėkėm čia visai netoli Namibijos masteliais, apie 100 km nuo tų ratų buvo mūsų kempingas užbukintas. Va. Ir aišku, prieš tai lyjo ir žemėlapis rodė, kad nuo kelio iki to kempingo yra 25 km mažas keliukas. Tai aš įsivaizduoju kaip, jeigu yra ferma, o čia yra ferma, čia yra milžiniška ferma, čia aš nežinau, tos fermos plotas gal kokie 50 km, kas Namibijos masteliais vėlgi yra normalu. Tai aš įsivaizduoju, kad jeigu yra fermos keliukas, tai jisai bus normalus ir mes nuvažiuosim iki kempingo ir viskas bus gražu. Tai vėlgi, kadangi lyjo, tą keliuką sugriovė. Tą keliuką visai sugriovė ir buvo 25 km tikro off-roado. Aš galvojau, mūsų Oryxas neišgyvens. Tai čia dar ne viskas. Mums tuo keliuku reikia sugrįžti. Ir kuom tai baigsis, aš vėlgi nežinau. Nes mes jau dabar susikrapštėm, išsimegojom, vakar buvo gražus savo lėlydis, kūrenom ugnį, bet mes to saulėlydžio nepamatėm, jo, teisinga pastaba, nes mes važiavom tuo keliuku 25 km važiavom virš valandos ir tai jau aš lėkiau kaip tik tai galėjau, jau blemba, jau galvojau, tuo visi ratai nukris. Realiai off-roadas buvo visiškas, ta prasme sugriautas kelias, upės, vagos, kažkokios akmenys išplauti, milžiniški ten kalnai, kalneliai. Ir aš atvažiuoju čia iki to kempingo, sakau, nafik, sakau, tai pas jūs yra kitas kelias. Ne, sako, nėra kito kelio, čia pas mus, sako, sorry, buvo labai lietus, tą kelią sugriovė, tai vat mes nuo rytdienos pradėsim, tai yra nuo šiandien pradėsime tą keliuką tvarkyti. Nuvažiavo traktoriukas, tempdamas į 3 padangas ir prie tų padangų dar kažkoksai tai geležgalis pririštas. Čia yra afrikinis būdas taisyti keliukus visokius, tai yra prie traktoriaus pririša padangas ir dar kažkokį geležgalį ir viską tą tempia per kelią į šlėtą. Ir tipo jisai apsilygina. Tai vat pasižiūrėsim, kuom tai baigsis. Aš tikiuosi, mūsų Oryxas atlaikys ir net mes nesulaužysim mūsų nuostabiojo automobilio, su kuriuo dar mums važiuoti ir važiuoti per šitą off-roadinį kelią. Realiai, žinokit, norit off-roado, esat tikras off-roaderis, senas su patirtim, važiuokit į šitą kempingą, tik tai palaukit, kol dar palis ir bus tada jums kapėts. Va, nevažiuokit į šitą kempingą.
nevažiuokit ir niekada negyvenkit, aš va čia pavadinimą to kempingo rašysiu nafig. Nafig yra tikrai vietų geresnių, čia buvo mano klaida. Nu, aš šiaip daug klaidų pridarau, bet štai mes turim nuotykių. Va, teisingai, ko aš nepasakiau, ačiū, kad man priminė. Mes dar turėjome pravažiuoti per 9 vartus. Dauguma iš jų buvo uždaryti, tai yra, ta prasme, fermos plotas yra suskirstytas tokiais zonom ir tarp kiekvienos iš tų zonų yra metaliniai vartai. Ir privažiuoji tu prie tų vartų, juos turi atidaryti, juos turi uždaryti tuos vartus. Va, ir vėl važiuoju toliau, bet mums pasisekė, kai kurie iš tų vartų buvo jau atidaryti. Va, mūsų pasitiko 3 šunys, 1 vaikas, mergina, kuri čia vadovauja viskom tom dalykų, yra ferma, bet tai tokia paslaptinga ferma, jinai yra tarp kalnų, jinai paslėptava. Nafig, bet vis tiek čia nevažiuokit daugiau niekada. Nes yra kapėcas, yra realiai kapėcas, visiškas dar. Afrikoje labai gražu. Afrikoje labai gerai, labai smagu ir nuotykių garantuotai. Garantuotai Afrikoje, jeigu reikia nuotykių, visada jų bus 100%, nesvarbu, ką jūs darytume. Važiuojam toliau. Kiekvieną rytą kyla saulė, palapinę sudėt. Ne, leidžiasi mėnulis, kyla saulė. Jo, teisingai, palapinę sudėt, tai yra ženklas, kad reikia sudėti palapinę ir važiuoti. Kai tik saulė pradeda leistis, tai yra ženklas, kad palapinę reikia išdėti ir nebevažiuoti. Tai va taip ir gyvenam toje Afrikoje. Viskas, man reikia sudinėti palapinę, nes mes skubam tipo važiuoti, bet tada išlapė visą kiaurą. Visą naktį. Nu mes neskubam, tu pažiūrėk, kaip saulė gražiai kyla. Kur, ten mėnulį? O, jo. Ne, apšviečia šitą. Pastačiau timelapsą, visą kamerą aprasojo, apvandenėjo, pradėjo varvėti nuo jos, viskas objektyvas užrasojo ir nieko neišėjo. Va. Bet vis tiek labai gražu toje Afrikoje. Labai gražu. Na, biški šlapia. O taip ir gyvenam toje Afrikoje. Bet čia vadinasi dykuma. Va čia yra seniausia pasaulyje dykuma, o čia yra seniausias pasaulio vanduo. Va. Ant mūsų palapinės galima būtų pardavinėti kaip šventą vandenį, su papaupišnės, viskas karkėtina. Pagrindinis Afrikos instrumentas yra va šitas. Su juo gali šukuotis, su juo gali nuvalyti smėlį, nuvalyti vandenį, nuvalyti pašluoti kempingo vietą, nuvalyti slenkščius nuo smėlio automobilio. Va, labai geras daiktas, bet šito Afrikoje niekaip. Šlapia. Nevažiuokite į dykumą. Čia labai daug drėgmės. Čia yra šlapia. Kaip Lietuvoje, bля. Šiandien mes važiuojam į tūkstančio kalvų į kempingą. Ten kiekviena kempingo vieta gauna savo kalvą. Ir ant tos kalvos užvažiuoja mašina ir nuo tos kalvos tu gali mėtyti akmenis į kaimynus. Klausyk, tu mažiau teorijos, daugiau praktikos. Aš jau beveik sudėjau palapinę. Tai beveik nesiskaito. Ten tas
Čia yra palapinės tentas, ant kurio yra vėl 5 litrai vandens. Va, bet jisai neperšnokamas, po jo galima gyventi. Tentas užsideda va taip. Su dešinė ranka įmat šitą pusę. Su kairė ranka įmat šitą pusę. Ir tada įsibėgėjat, pageidautina įsibėgėti iš labai toli. Ir kai įsibėgėjat, darot va tokius judesius. Klausyk tu. Ir kai padarot tokius judesius, Praktikos. tada metate tentą viršun ir viską. Čia buvo smulki instrukcija, Išsami. kaip Afrikoje išsami, atsiprašau, už mano mandarinų dialektą, apelsinų dialektą. Čia buvo išsami instrukcija, kaip sudėti Afrikoje į palapinę esant ekstremaliai šlapiom sąlygom dykumoje. Va. Važiuojame C14 keliu arba žvyrkeliu. Nei viename kelyje nesutiksite tiek daug turistų automobilių ir tai nenuostabu. C14 kartu su C26 keliais jungia 3 labiausiai lankomus taškus – Vindhuką, Namibijos sostinę, Namibo dykumą arba Sesremą ir didžiausią pakrantės miestą Svakopmundą, kuriame apsilankysime neužilgo. Bet prieš tai mūsų laukia viena įspūdingiausių kelionės vietų – 1000 kalvų slėnis. Namibijoje labai yra mėgstamas simbolis automobilis. Fermeriai mėgsta juos pastatyti, pavyzdžiui, prie fermos vartų. Aplamai teko matyti kolekcijų įvairiausių visokių aplūžusių automobilių. Mes čia atvažiavom į tą 1000 kalvų kempingą, čia yra vartai. Ir prie vartų pastatytas toksai nuostabus automobilis, kuris yra pusiau automobilis, pusiau sukonstruotas. Va čia yra priekį padėta bačka, kad būtų jisai panašus į tą automobilį. Jo, surūdyjas kažkoksai, tai senas surūdyjas pick-upas, bet labai fainas. Gera. Ir čia daug yra visokių tokių, teko matyti įvairiausių kolekcijų, ir didelių, ir mažų. Jo, Afrikoje automobilis kaip ir arklys, labai yra svarbus dalykas, greičiausiai be automobilio niekaip. Tai jie čia labai mylimi ir po mirties net jie tampa tokiais paminklais. Aš taip manau, kad va čia yra tie gyventojai, kurie nesusimokėjo. Tai kadangi mes esam susimokėję iš anksto, tai man truputėlį ramiau yra.
Tai va šitaip atrodo nuostabusis 1000 kalvų vadinamasis kempingas. Kelelis irgi čia kalda važiavo. Bet fainai, man labai patinka tokie dalykai. Va, čia yra vienas, antras tenais namukas ir čia jų yra viso 3. Ir dar yra visur yra po Orikso kaukolė padėta, tai kaip ir sakiau, čia yra tie, kas nesusimoka, tai iš jų lieka tik tai kaukolės. Visokie. Va, ir va ten slėnis, ten yra milžiniškas ir sakė, saulė leidžiasi va ten, tai į tą slėnį bus saulėlydis, aš tikiuosi turėtų būti gražu. Jo, čia tarp kitko mūsų Oriksas, kas nežinojo. Va, o čia yra virtuvė. Čia yra, va. Virtuvė yra, jo, kitchen zone yra, o vandens yra. Bėga vanduo kažkoks vienoks bėga, o kitoks, net ir karštas bėga. Gerai, tai va. Šičia yra virtuvė. Šičia yra virtuvė, ant viršaus yra, va ten yra vandens šildytuvas. Va ten yra vandens šildytuvas, kuris prišildo vandenį, čia turėtų būti davelne karšto vandens. O, matau, apačioje yra akumas. Kažkoksai, o va šitas namukas, šita trobelė, čia yra senovinė, senojo kempingo turbūt trobelė. Čia kažkada šitas kempingas turbūt vadinosi senasis kempingas, dabar jisai vadinasi naujasis. Čia yra vonia, yra dušas ir tulikas. Va, yra visai viskas čia yra fain. Va, yra aišku tradiciškai, yra grilis. Bet čia yra krosnis, ta prasme. Oho, jo, čia yra pečius net visas, čia yra grilin, gali prisivaryti žarijų. Mes turim malko nusipirkti, o ten yra laužavietė. Super, tai va, nuostabus kempingas, tikiuosi čia bus labai gražu ir galim bus šitą kempingą rekomenduoti. Visai fainai ir čia labai gražus kelias iki jo buvo. Jisai toksai akmenuotas, bet fainas keliukas, apie 6 km, apie 5-6 km iki jo reikėjo dar davažiuoti. Ir recepcija, va ten ant kalno, va ten, va toli ten yra recepcija. Ten pasitiko teta, kuris spygavo labai, kad mes atvažiavom. Sakė, jo dieve, kaip fainai, kad jūs atvažiavot. Sakė, aš laukiau jūsų taip. Jo. Taip. Nu, jinai paspygavo, užsiregistravo, va, viskas ir apsidžiaugė, kad sumokėjom. Tai va. Tai čia yra 1000 kalvų laukinis kempingas. Gražu. Tai Wi-Fi'aus gavimas įvyko sėkmingai, gavom internetą tiek, kiek reikia, visiems pranešėm tą, ką reikia, visus reikalus sutvarkėm, galime dabar toliau žiūrėti į peizažą ir nebekvaršinti savo galvos jokiais nesąmoningais gyvenimo rūpesčiais. Va, ten viršui, kaip ir sakiau, recepcijai buvo internetas ir ten dar sėdėjo jauna porelė. Va, pasisveikinom. Jie paklausė, kaip man sekasi, o kur dabar takas mano, blemba, aš pasimečiau. O kur dabar takas, aš nežinau, takas va ten. Va, tai aš jiems paaiškinau, kad aš einu iš Pietų Afrikos ir galų gale aš suradau Wi-Fi beeidamas. Jie labai nustebo, sakė, negi anksčiau niekur nėra Wi-Fi, sakiau, niekur nėra, žinokit, sakiau, vaikai, nevažiuokit į Pietų Afriką, ten nieko nėra, interneto nėra, Wi-Fi'aus nėra, ryšio nėra ir nieko ten nėra, viskas yra tik tai Namibijoje. Jo, veltui aš varau ant tos Pietų Afrikos, viskas ten yra irgi gerai. Ten yra, pavyzdžiui, Kriugerio nacionalinis parkas, kurio mes nematėm ir kurį būtų šiaip įdomu pamatyti. Nežinau, ar šitam gyvenime, ar kitam gyvenime tai įvyks. Viskas priklauso nuo to, kaip man pavyks šituo duobėtu keliu nusileisti žemyn. Va, o Namibijoje yra žiauriai gražu. Nu, va taip. Va taip yra. Afigenai, realiai yra afigenai gražu. Va, gera vieta čia.
sušalo, tai gal kokie 5 laipsniai buvo, bet šiaip naktį nieko, labą rytą ir pagrindinė fierija pasirodo buvo ryte. Gyvenime nemačiau tokio rūko virš slėnio, kuris va taip pavaikšto, va taip į skirtingas pusės ir kyla saulė ir tas rūkas va taip vaikšto. Ir apima ekstazė ir tu kaip išprotėjęs bėgioji po tos kalnus ir galvoji, blemba, aš nespėjau, nes viskas keičiasi kas sekundę. Fantastinis vaizdas, ta prasme, visiškai, absoliučiai buvo, visas slėnis buvo padengtas rūku, paskui jis pradėjo sklaidytis ir taip išnyra viršukalnės kalvų šitų. Ir va ten dar liko rūko, nes saulė pakilo ten, o pagrindinis dabar rūkas ten, tai pastačiau dar į tą pusę. Viską išnaudojau, visas batereikas, viską ką tik tai turėjau, bet žiauriai gražu, žiauriai fantastiškai gražu, tokio vaizdo gyvenime nebuvo matęs, tik tai filmuose, kai rodo, kad tai eina ir ten išnyra, ten kalvos kažkur, kalvos, atsiprašau, labai gražu, Afrika graži. Belakstydamas tarp šitų tai lepstų, aš nusiversiu. Radau deimantą. Čia šiaip daug jų. Va, tai niekam... Deimantą išmetė. Atsiprašau, aš surasiu dar. Atsiprašau, aš pamiršau, kad mergaičių džiaugsmas yra deimantai. Aš tuoj einu surasiu dar. Čia jų daug yra, tu aš surasiu. Istorijos tęsinys toksai. Kol vokiečiai miega, aš nuėjau pas juos ir radau bekono ir bulvių. Šaukštas mano. Bulvės ir bekonas ir keptuvė yra vokiečių. Tai mes greitai papusryčiavom ir aš dabar tyliai einu, grąžinsiu, jie vis tiek neatsimena. Jeigu kas, šakalai suvalgė. Jo, jeigu ką, bus kaltas šakalas, kuris suvalgė viską. Va, tai va taip ir gyvenam toje. Nors ir labai gaila išvažiuoti iš 1000 kalvų kempingo, Afrikos toliai šaukia ir mes vėl keliaujam toliau. Nuostabi vieta, kurią tikrai galime rekomenduoti aplankyti. Vaizdai ryte buvo kosminiai. Vokiečiam keptuvę grąžinom, gražiai atsisveikinom, palinkėjom vienas kitam saugios kelionės ir nuo čia iki Svakopmundo lieka truputį daugiau nei 100 km tiesių kaip styga Namibijos žvyrkeliu. Laipsnių dabar, bet šaltas vėjas yra. Susatojom tokioj aikštelėj prie kelio į Svakopmundą ir čia privažiavo, čia pilna žmonių čia. Irgi sustojo, visi valgo, visi žiūri. Ir gražu čia labai, bet vėlgi yra debesuotas dangus. Kas šiaip yra neįtikėtina Namibijoje, kad tiek pilnas dangus debesų. Gražu labai. Jo, tai šaldytuvas vėl nebeveikia. Nežinau, nervai dėl laiko. Ta prasme, šaldytuvas nuo akumuliatoriaus neveikia. Va, nuo 2.20 jisai veikia, kai, pavyzdžiui, naktį pajungi, jeigu tu turi tuos 2.20. Tai yra, ta prasme, elektros tinklą. O šiaip jisai neveikia, jisai rodo, kad vėl jam per silpnas yra akumas ir jisai nedirba. Tai va,
nežinau, kuo tai baigsis. Atvirai sakant, labai gaila turimo laiko. Ieškoti, važinėti ten kažkokių problemų sprendimo. Nu, nežinau. Labai tokie dalykai nervina, bet taip yra. Ką jūs galvojat, kur mes esam? Mes esam servise. Bandysim taisyti va šitą mano šaldytuvą, kuris neveikia mūsų. Va, nes aš iš tikrųjų pagalvojom, kad mums dar keliauti 3 savaitės ir blemba, reikia susitaisyti. Tai va, atvažiavau į tą rekomenduojamą servisą ir žiūrėsim, kas iš to gaus. Vadybininkė sako, žinom tokią kompaniją, pas jūs yra sutartis su šituo servisu ir galbūt viskas išsiriš gerai. Va, nežinau, kol kas nieko dar nėra aišku, bet mane priėmė ir laukiam. Tai kiek aš suprantu, bus keičiamas šaldytuvas. Bus pakeistas dabar šaldytuvas į kitą ir aš tikiuosi, kad man subankrutuoti nereikės ir mokėti nieko nereikės už tą šaldytuvą, nes kitaip man bus kapėcas. Man dar pakeis ir spynelės, bet pakeis visas 4, kad būtų vienas raktas. Tai čia dar ne viskas. Vieną šaldytuvą pastatė naują šaldytuvą. Jisai neveikia irgi. Va, tai jie atnešė dabar 3 šaldytuvą. Bandys dabar pastatyti 3 šaldytuvą. Nežinau, aš tikiuosi jisai veiks. Vienu žodžiu, bet labai ačiū jiems visiems, kad jie padeda ir jie labai šauniai dirba čia. Tai kaip ir sakiau, vis dėlto problema buvo akumuliatoriai. Akumuliatorius turi charge, bet neturi power. Arba verčiant į žmonių kalbą, akumas kraunasi, bet galios jisai nelaiko. Va, tame ir buvo problema, bet jie dar ir pakeitė šaldytuvą tuo pačiu. Ačiū jiem. Šiaip tai dirba Hebra, super. Ta prasme, realiai Hebra dirba. Dirba visi labai gražiai čia.